Labas vakaras, mėly žiūrovai, mes pradedam transliaciją iš Lietuvos boulderingo čempionato finalo iš Vilniaus Bonobo laipimo centro, kuris dabar yra sausakimšas ir jūs matot rezultatus po atrankos savo ekranuose. Ir dabar matysim merginas, kurios pateko iš finalo. Ir Julija Popova. Matom, išeina merginos. Aplodismentai fotografas Lietuvos boulderingo čempionato dalyvio. Ir taip pat šalia kviečiam vaikinus Kipras Baltrūnas. Pirmasis Mikhail Pačenko. Tai matom merginos ir su savo klubo atributika. Maikutės Džeperi atstovauja ir Bonobo, ir Klaipėdos Kala Dream. Pristatysim išsamiau, kai pasitiksim kiekvieną dalyvį. Pirmuosius sportininkus. Ir pirmieji sportininkai išeina į trasą. Išsisukia. Ir laikas paleidžiamas. Ir jie gali pradėti lipti. Na kągi. Finalas prasideda. Kova dėl 22 metų Lietuvos boulderingo čempiono. Ir Jori praslysta koja startui. Julija irgi kol kas startė sudegino vieną bandymą. Matom. No, Jori pavyko fiksuoti startą ir juda. Taip, tas su dešinė dabar laikomas Jori kylis yra labai prastas. Ir ten jis iš principo nėra net veik skirtas rankom. Taip, trasas, kurioje sakė, faktiškai jo ten nėra tokybė. Jį gali paliesti, bet už jo laikytis beveik neįmanoma. Ir... O, sėkmingas gana bandymas Jori. Štai matom, 3 minutės lieka. Ir jeigu baigėsi laikas, jau sportininkas nebegali tęsti savo bandymo, net jeigu jis vidury sienas turi nušokti. Taip, keliauja į izoliatorių ir lauks antros trasos. Kol kas Julija irgi nesiseka. Merginų pirmoji trasa reikalavo koordinacijos ir šuolio. Bandė Julija likti tą koją mesti ant pirmo žemiausio trikampio dešiniai, bet nepasisekė. O Joris po truputį vėl grįžta link zonos. Matom, kojos ant kokių prastų formų stovi. Ir labai nedaug trūksta, bet kol kas zona nėra paimta. Ir rezultatas dar joks neužfiksuotas. Ant teigiamos sienos sportininkai dažniausiai gali padaryti daug bandymų, nes tai nėra daug jėgų reikalaujantis lipimas, tai labiau technika, koordinacija ir susikaupimas ir ramumas. Dėl to Joris jau daro nebe pirmą bandymą. Ir pavyksta. Zona yra. Na, žiūrim, matom, kaip koja prastai stovi. Ten irgi labai nepatogus kyvis koja, bet... Ir labai nedaug trūko. Geras bandymas Jorio. Na, jam dar lieka... Dar lieka šiek tiek laiko, taip. Julija daug bandymų atlieka. Jau atrodo turi gerą planą su dešinė koja, bet nepavyksta įgyvendinti. Šiek tiek per arti neužsikabina dešinė koja. Taip, Joris bando pasivalyti šiek tiek kibius, kad neliktų daug magnezijos. Jisai jau žino, kokie judesiai jau laukia ir bando susikaupti vienam geram bandymui. Na taip, čia ilgas bandymas tokioj trasai. Ten šalia matot raudonį kibį jau kitos trasos, jis tik juodais gali lipti. Na va, o dabar jau ir laiko nebedaug. O Julija, ar tai buvo? Laikas paus ir... Ant teigiamos sienos sunku patikėti, kad gali dar spėti pralipti. Paskubėti niekaip čia negali. Nu, bet du judesiai, jeigu šitas pavyks, o, tai... dar 15 sekundžių. Nu, Jari. Tikrai užteks laiko.
Taip. Na ką, Jorijui teks pastenkinti zoną, Julijai. Bet manau vis tiek neblogas rezultatas pradžiai. Taip, Ignas Kisielis toliau ir Ula Koroliova. Du Bonobo atstovai. Mes jau titulavom Igną kaip labai gerą slab lipėją. Ignui čia Igno stichija turėtų pralipti. Net nenustepčiau, jeigu ir pirmo bandymo. Pusfinalyje jis tokio stiliaus trasą irgi, man atrodo, pirmo bandymo. Taip, pirmo bandymo. Na, išgyrėm dabar, ar nebus tas komentatorių prakeiksmas. Wow, Ula bando visai kitokį būdų. Gaila praslydo Ignui koją. Taip. Štai žiūrėkit Ulos, koks dinamiškas bandymas. Ir Ula kaupės į šuolį. Įdomus bandymas, nori pagauti kybius taip, kad su pečiais save sustabdytų. Taip, Ignas fiksavo startą. Trečiu biros bandymu. Wow, įspūdingas. Rūla už šoką. Wow. Ir toliau yra šiek tiek išbandymas mažesniais kybukais. Dešiniai rankai labai geras kybis, o zona yra mažas, nedidelis krimpas. Ir Ignas abu, turi zoną. Abu sportininkai turi zoną ir dar po porą judesių iki topų. Ir Ula topas. O, Ignui praslysta koja. Tai ką, Ula... Trečių bandymų pasiema topą. Ignui lieka dar 2 minutės. Labai gera pradžia. Tikrai, Ula, atrodo netoks buvo planas kuriejų trasos. Šiek tiek netoks, jo, atrodo turėtų būti dar biški šuolis į tą dešinėsnį kybį. Bet jinai jėga, brutalia jėga, išlaikė tą. Ir tikrai gerų stilium pralipo pirmą trasą. Nu, ir Ignas. Minutė 40, dar galbūt ir antrą bandymą galėtų atlikti, nuslystų, bet aišku... Bet geriau būtų iš karto šitų bandymų pradėti. Jau tikslas yra topas. Zoną jis jau turi. Ir atsargiai dėlioja kojas. Nu, visi statiškai, nurimė įtampa. Jeigu Joris šoko į tą kybį. Ir labai gražiai išeina į prieš paskutinį kybį. Nu, va dabar... Ir kaip ir... Sakėm, kojom prastai. Kairė koja, jau kai jis išsitempė visas kūnas ir ta koja šiek tiek suprastė. Lieka dar laiko tikrai geram bandymui. Viena minutė liko. Sportininkai girdi signalą, kai lieka viena minutė ir paskui, paskutinios 5 sekundės. 10 sekundės. 10, ja. Na, Ignui dar 45 sekundės. Tikrai gali pralipti. Atrodo, tik šiek tiek tikslumo. Dar kartą zona. Čia jau labai sklandžiai. Vat šitos kojos labai prastas. O, praslysta. Ir dar kartą nusprendžia bandyti. Jau čia. Žino, kad turės beveik 20 minučių poilsio iki antros trasos, tai nėra ko taupytis. Išgirdo 10 sekundžių signalą ir suprato, kad tikrai nespės. Zona ir kviečiame Eduardą ir Ramento ir Rugilę Tamašiūrėtę. Nežiūrim prasų. Rugilė, Eduardai. Ir vyksta pavalymas šiek tiek. Reikės keletą sekundžių pataisyti pirmąją trasą. Buvo nuplėštas skylę uždengiantis lipdukas. Ten, kadangi tokia trasa, teigiama ir netgi, vat, matot, teisėjai užklijuoja skylės, kuriuom prisukamas kybis, ar ne? Taip, nes galima naudoti, o skylės yra ganėtinai geros. Ir
tokio lygio sportininkam tai yra labai didelė pagalba. Ten faktiškai telpo vienas pirštas, o tai yra daug geriau negu bet kuris kitas kėmis šitą trasą. Na kągi, matome Eduardą Jeriomenko. Pirmą bandymų startuoja. Rugylė Tamošiūnaitė. Dar viena buvo nubo atstovė. O, nesėkmingai nuslydo Eduardas. Labai statiškai. Gražus bandymas tikrai atrodė, kad... Rugylė bandė padaryti. Ir Eduardas Šleps atstovas. Jeigu nežinot, kas yra Šleps, tai čia yra... Parašykite Eduardą. Parašykite Eduardą, taip. Ir labai gražiai, Rugylė. Štai, dabar matot savo ekranuose, antrų bandymų beros iššoko. Ir jau turi zoną. Paima kybį dešinėje ir topas. Labai greitai ir sklandžiai antrų bandymų. Na, Eduardas vėl nuslydo ir pastebėkit, jisai lipo net ir su magnezijos krepšiliu, kas reta boulderinge, bet tokioj trasoj, kur kartais ilgai bandymas trunka ir labai svarbu, kad nesuprakaituotų pirštai. Jo, ir tokioj trasoj tikrai ta atrintis daug duoda, kur kiekvienas milimetras lemia ir labai svarbu yra kūną laikyti šalia sienos. Tada taip lengviau yra stovėti ir balansuoti. Ir nepavyksta. Eduardas kaip Joris daro dinaminį atsistojimą į du kybius. Tuo tarpu Ignas kažkaip paėmė tiesiog statiškai vieną ranką. Taip, zoną paėmė vieną ranką. Nors Ignas nėra aukštesnis už Eduardą, turbūt vos gal. Aukštesnis? Tikrai aukštesnis, taip. Aukštesnis. Gal tada čia dėl ūgio buvo tas kitoks variantas. Na taip, iš tos pozicijos atrodo nertijam. Eduardas net gal turbūt yra žemiausias finalo dalyvis. Pasižiūrėsim, ką jis mums parodys. Startas jau jam lengva. Nefiksavo dviejų galų, neberots ant tapatinio. Dabar startuoja. Taip, čia vėl iš tų trasų, kur tikrai visi laipiotojai pajėgus pralipti, bet ne per 4 minutės. Čia didžiausias iššūkis. Šiek tiek trūksta Eduardai. Atrodo, tikrai zoną gali paimti, bet pritrūksta šiek tiek. Na, gal dabar tiksliau pavyks. Ir bandymas. Pavyksta. Super. Na ką, zoną turim. Dar niekas pasižiūri, nepasiekė topo. Pasižiūri, kiek laiko lieka. 35 sekundės. Tikrai užteks, jeigu iš to bandymų pavyktų. Eduard, labai gražiai sukeitimas. Čia kojas. Labai gražus judesiai. Wow. Ne tiek daug lieka iki topo. Na, 20 sekundžių. Magnezijas ant pirštų. Jis jaučia, kad gali. Wow. Ir viena ranka yra topas. Reikia antrą pridėti. Ir išsiverš į priekį. Super. Eduardas išsiveržė į priekį. Pirmas topas, pirmoji vieno trasoje. Taip sunkiai iki zonos. Ne, man atrodo, jam ten sunkiausias buvo įdėsys dėl zoną. Topas sugebėjo paimti. Bet labai gražiai ant kojų stovėjo užtikrintai. Ir dabar matom du latvius. Taip, Peteris Meinars ir Elza Elizabete. Taip, Peteriai nepavyko pirmas startas, o Elza, wow, įspūdingai. Elza labai gražiai padaro taip, kaip ir buvo galvota. 1, 2, 3. Prašlysta koja, bet atrodo, kad tolimesni judesiai nėra didelė problema, kol kas paėmė zoną. Na. Tai ir paėmė topą, bet Elza kol kas šiek tiek vargsta.
tikėjosi, kad bus lengviau, bet dar čia reikia šiek tiek pasitengti. Ir panašu, surado. Pirmų bandymų. Ir išsiveržia jinai į lyderės poziciją. Labai gražiai ir įspūdingai padarė. Judėsi taip, kaip reikėjo. Tikrai, toks dinaminis šuolis pirmo bandymo. Labai, labai įspūdingai. Taip, ir Peteris. Peteris startavo. Keletą kartų nepavyko startuot. Matom, kaip sunkiai, sunkiai. Atrodo, kad nėra stipriojai pusė. Na vėlgi, pusfinalį taip, pralipo. Pusfinalį tik tais paskutinė neigiamo trasą nepasidėjo. Ir matom fotografas. Matysim įspūdingų kadrų. A, čia jisai taip šiek tiek gal paskubėjo. Atrodo, šiek tiek ramiau turėtų daryti judesius, nes bando kažkaip labai skubėti. Įtampa, vis tiek finalai. Ir nuovargis dar gal šiek tiek jaučiasi. Ir dar kartą startuoja Latvis. Bando lėčiau. Atrodė neblogai, bet išsprūdo tas kibis rankai. Kažkaip atrodo lėčiau turėtų nusileisti, jūsų kairę ranką paimti kibį. Ne taip dinamiškai stotis. Atrodo, kad ir jam pačiam čia šiek tiek neaišku, jisai žiūri. Nustebęs į trasą. Neranda varianto. Laiko lieka ne tiek ir daug. Bičiuliai, paplokim, paradikim truputėlį palaikymą, Vytaris Mėlynas, Latvijos atstovai. Nepavyksta išsilaikyti ant sienos. Bandė kitas siekti dabar kojas, trikampi, bet... Bičiuliai iš Latvijos, dalyvaujančių mūsų varžybose, itin stiprus sportininkai. Puiki patirtis ir mūsiškiams. Nepavyksta, niekaip nepavyksta Pederiui. Na, ir lieka 30 sekundžių. Dar vienas bandymas, stengiasi paimti bent zoną. Taip, zona kol kas visi paėmė. Nes tik Eduardas kol kas turi topą, tai zona šituo atveju irgi visai svarbu. Taip. Svarbu. Norint bent jau neatsilikti dar. Taip, na matot, mėly žiūrovai, jeigu nuo Peterio būtume pradėję, tai atrodo, kad čia neįmanoma pralipti trasą. Bet žiūrint per ekraną, atrodo, kad ten nieko negalima palaikyti. Bet kaip Eduardas parodė, čia viskas galima. Ir turim labai patyrusį laipėtą Michail Kočetkov iš Klaipėdos, Skaladrim atstovas. Taip pat ir treneris. Anastazija Teriochina irgi taip pat iš Skaladrimo. Irgi labai patyrusi. Ne kartą laimėjęs Lietuvos čempionatą. Du laipėtojai iš Klaipėdos. Na, dabar jau Anastazijai reikia pirmo bandymo. Ir Michailas yra vyriausias sportininkas finale. Jam yra 39 metai. Prašau, jau galėtume vadinti veterano, bet kaip matot... Bet lipo aukščiausiam lygį. Aukščiausiam lygį. Ir Anastasija, antrų bandymo. Taip. Labai užtikrintai užšoko. Perprato šuolį. Šiek tiek kitaip daro viršutinę trasos dalį. Vėl ieško. Nori keisti rankas, randa. Taip, užblokuoti tiekyviai, bet kraštelis lygės. Labai įdomiai susidėlioja, bet... Randa topą. Ir Michailas krito nepaėmė zonos.
Bet atrodė geriau nei Pederis. Kropščiai nusivalo kybius. Tikras išbandymas padarant. Ir dar kartą startuoja. Nelengvas startas. Iš tikrųjų, rutseteriai, traso kurieji turėjo diskusiją dėl starto, dar norėjo šiek tiek apsunkinti. Norėjo nusukti, ten yra toks mažas ant galo formos kibukas. Ant tos piramidės viršūnės, kur va dabar koja dešinė Michailo. Tai be to turbūt būtų čia įtins. Būtų dar sunkiau startuotai. Ir po to daryti judesius toliau. Kol kas atrodo labai gerai pataikė trasas kurieis iš tą trasą. Kam labai sunku, bet matėme topo. Kojas. Statiškai. O. Labai gražus judesys į zoną. Ir jau tarpinis rezultatas yra. Bet to negana. Taip, dar ne kartą čia matėm kritimą. Čia kojams labai prastikybiai. Labai rizikingai judesiai, bet tikrai. Kaip pavyksta. Pagavo su kairė. Stiprus pirštai. Geležiniai pas Michailo pirštai. Tikrai, ne. Miša, tai nepralenkiamas. Wow. Kainavo keletą bandymų startas, bet paėmų zoną. Buvo įspūdinga pabaiga. Tikrai taip. Ir paskutiniai dalyviai, kurie išėjo pirmų numerių į finalą, tai yra Kipras Baltrūnas ir Arta Matelsone iš Latvijos. Tai Kipras yra daugkartinis čempionas, daug patirties turintis dalyvavęs pasaulio čempionatuose, Europos čempionatuose. Ir matom neveltai pirmų bandymų ir Arta visiškai atrodo apšilimo trasa jai. Ir Kipras krenta. Krenta, paskubėjo kažką. O Arta... Jokių problemų. Na ir Arta susilygina su Elza, kurios tik dvi laipėtojas pirmo bandymu užlipo. Kol kas Latvijos dominuoja. Taip, abi Latvijos tarp merginų geriausią rezultatą pademonstravo. Bet 5 iš 6 pralipo top, tai dar visa kova prieš akį. Ir Kiprui praslysta koja. Startė labai svarbu padėti tiksliai koją ant to vat, mažo kibuko, kurio nesimato mum. Bet nepataikius padėti, kojas lysta ir nukrentama nuo sienos. Ir Kipras bando imti kybio kraštą. Taip, su dešinė ranka. Toks blogas, kad geriau kraštas. Nagu, vos. Kur liečiasi su siena kybis. Kažkiek pusiasuris jam tai duoda ir zona yra. Dabar yra labai svarbu kojas gerai susidėlioti. Nors kaip matėm, Mišai neprireikė labai daug kojų. Bet Kipras taip pat, tik kairė ranka pagrebė zoną. Panašiu stiliam kaip Miša, o dabar... Ir nuslysta kairė ranka. Taip, čia didelis baudesys. Stotis tą dešinę koją ant prasto kybio. Na, bet dar minutė 50, dar du geri bandymai jį prireiks Kiprui. Ir aišku, jisai nori topo. Du vyrai kol kas tik pasiekė topo. Na, taip. Jį automatiškai įsiveržia į priekį. Taip, jeigu Kiprui nepavyktų paimti topo, tai šiek tiek sukeltų spaudimo. Tikrai taip. Jisai aišku pretenduoja tiek į pirmą vietą. Tai, manau, tikslas nėra nei antra, nei trečia, tik pirma. Ir dar kartą bandymas, šį kartą labai lengvai pasiemo zoną. Tai pradžiai jau visiškai perprato Kipras, dabar žiūrėsim, kaip dar iš tai judasi. Ir nepavyksta, lieka viena minutė. Ir lieka viena minutė. Taip, paėmus tą dešinę ranką.
šita va piramidė atrodo nebepadėjo išsilaikyti. Reikėjo permesti matyti ranką, kaip Miša darė. Ir Eduardas irgi. Ir Eduardas. Berods permetė, taip, taip. Ir dar kartą turbūt paskutinis bandymas veikiausiai. Jeigu nori paimti topą, nes, kaip sakė, man teigiamos sienos labai nepriskubėsi. Na, pradžia tikrai greitai, Kipras padarė 8 sekundės, gal tik tai. 20 lieka, na, gali būti su finalinė sirena, o nepavyksta. Nebespės Kipras. Ir nebespėjo. Kipras lieka be topo. Na, kaip ir sakėm, spaudimas tik didėja, tik mums įdomiau bus. Tikrai dar bus labai sudėtingų trasų ir tikrai nesitikėm, kad visi viską pralips. Tikrai dar bus sunkių trasų. Ir ką, antros trasos. Moterų yra dešinėje, ant raudonų kybių, teigiama siena. Tai bus techniška, lėta trasa ir vyram ant 90 laipsnių kampo koordinacija ir šuolis, panašiai kaip merginom buvo, tik daug sunkesnis. Taip, Joris ten bandė ir jau nukrito nuo pirmo judesio, o čia Julija bando surasti savo pirmą zoną finale. Kol kas rezultato pas ją nėra. Taip, pirmoji trasai nepavyko. Joris turi zoną tik iš pirmos, aišku, norėtų čia jau topo, kad išliktų konkurencijai. Taip, Julijas gražus tašavus. Startas moterų su aukštai koja. Ir toliau prastais kebukais ir rankom ir kojom. Matom, kad kairė koja labai sunkiai stovi. Bet judesi darė berods taip kaip ir numatyta, taip kaip ir suplanuota. Nors atrodė gana toli jai. Išsitėse nepavyko į zoną atsiremti kairę ranką. Ir Jori kol kas nesiseka rasti sprendimo. Kaip pajudėti po starto? Dar kartą Julija. Pagrindinį judesi. Taip. Šiek tiek pritrūksta tikslumo, kad sustabdytų savo kūno judėjimą. Taip, dešinė ranka faktiškai tik nykščių tenai bando atsiremti į zoną. Ten tikrai prastas kibis. Irgi iš išorės jisai berods slidus. Jo, iš išorės slidus ir tik tais atsirėmimo vietai turi trinti. Na, Joris atrodo visiškai nesupranta, kas čia vyksta šitoj trasoj. Gal kas atrodo pasimetis. Bando čia. Startas tikrai atrodo labai sudėtingai. Mes nematom šiek tiek užstoja žiūrovai kojų kibius. Po biškį gal atrakins. Štai toks. Gali tik laiko pritrūkti. Kaip sakėm, 4 minutės nėra daug. Ir Julija. Beveik sustojo. Gražu, atrodo, kad gali zoną tikrai paimti. Viena minutė lieka. Antrąjį trasą ir Joris Leikus vyrų pusė, taip pat Julija Popova dešiniau moterų trasoje. Ir šiek tiek pritrūksta. Laikas spaudžia, lieka 40 sekundžių. Lietuvos rinktinės narys Kasparas pavalė trasą. Nepavyko Kasparui patekti pusfinalius šį kartą, bet dar jaunas. Ne, vis dar lipa jaunio. Dar, manau, parodys. Ir Joris dar kart bandė. Neblogai, rankai užmeta, bet išsilaikyti dar nepavyksta. Tikrai sunkus sudėtis. Nagi, Jori. Nagi, dar truputėlį palaikymą iš mūsų.
dešinėje kojo nelabai stovi. Na, nepavyko šitiem sportininkam nieko uždirbti jokių taškų trasose. Dabar jos keičia Ūla Koroliova ir Ignas Kisielius. Ūla turi topą iš pirmosios trasos. Dabar mėgins pasiekti antrą. O Ignas tik turi žaną. Abu sportininkai pradeda nuo dar kartą apžiūrėjimo trasos, kybių pavalymo. Kybius. Tai kartais būna ir psichologinis momentas, kai pats savo pasivalai atrodo geriau laikysis. Pasiruoši. Pasiruoši. Dirba savo pasiruoši lipimui. Taip, na žiūrėkim, kaip Ūla čia startuos, nes įdomu startas keturiom galūniam ir dvi, kaip matot, dešinėjant tos piramidės. Ten reikia kažkaip ir ranką ir koją uždėti. Štai, ieško Ūla visų variantų, bando visai. Atrodo sunku kol kas, bet priliečia, startuoja. To užtenka. Svarbu priliesti ir toliau galima lipti. Na, dabar sėtingiausias turbūt rasti desys. Matom, bent sukeičia rankas. O. Bet tas kairiai labai prastas. Ten turbūt kojai numatytas tikybės. Ir labai įdomus sprendimas paimti su dešinę. O Ignas kol kas irgi neranda. Atrodo, kad dešinė koja nelabai stovi. Tiek Jori slidinėjo, tiek Ignui. Taip, na kartais sportininkai ir pasikeičia batelius atitinkamai pagal trasą. Galbūt čia reiktų minkštesnio ar... Ir mažiau agresyvaus bato. Nes bateliai būna labiau lenkti arba mažiau. Tai jeigu mažiau lenktas batelis, tai jis geriau stovės ant formų. Didesnis trinties plotas bus. 2 minutės, niekas sportininkam, pusę laiko prabėgo. Taip, na, bet jie turėjo peržiūrą, jie žinojo, kas jų laukia. Vis dar ieškomės. Bet kaip pradė bandyt, viskas kitaip pasirodo. Na, ir Ūla kol kas neranda sprendimo. Šitoje antroje trasoje. Atrodo, pas Ūla yra suteipuoti pirštų galai. Tai greičiausiai odos nėra labai daug likę po atrankos ir pusfinaliu. Taip, po atrankoje virš 30 trasą Ūla lipo tikrai. O suteipuoti pirštai tikrai nepadeda, nes trintis nejauti kybio tiesiog kaip paėmė. Tai greičiausiai tai nepadeda jai. Bet leidžia lipti, nes kitaip gali būt, kad kraujas bėgtų iš pirštų. Tada teisės nebeleistų lipti. Taip, šiaip tie, kas nėra bandę niekada laipėjimo, visada klausia manęs. O tai kodėl jūs nesu pirštinėm lipa? Nes nepatogu. Nes nejau tikybių. Taip, iš tikrųjų geriausia trintis, geriausia kontrolė. Ir pavyksta. Taip, zona taip kaip sugalvota, su nykščiu įsirėmė. Na, Ūla, reikia imti topą. Lieka labai nedaug laiko ir praslydo dešinė ranka. Bandė šiek tiek prisilaikyti už formos, kuri iš principo skirta kojom. Dar nusprendžia kartą startuoti. Laiko lieka labai nedaug. Tai tiek skubėt. Na, galbūt bando paima praslydo ten formos kampą. Nebeužteks laiko. Ir kol kas pas vyrus nuo starto nelabai pajudama. Taip, nieko nematėm faktiškai antroji trasai. Galbūt dabar Eduardas ir Jominko pademonstruos, kaip lipti antroje vyru. Na, Eduardas ir Rugilė. Nieko nelaukia Eduardas ir neblogas bandymas. Prašo dar pavalyti trasą.
Oro gilė neskaba, irgi ieško to keisto starto keturiom galūniam. Ir priviečia, randa būdą. Sakė toks būdas vėl negu ūlos. Ir neblogas bandymas. Iš karto perskaitė atrodo trasą, teisingai, bet nepasisekė. Na, bet dar 3 minutės. Šiek tiek gal lėčiau reikėjo padaryti judesį ir būtų pavykę. Nes per stipriai beveik atsispyrė, ar ne? Ir taip, ir gaunasi, kad kūnas pradėjo suktis ir numetė. Op. Ir Eduardas beveik sugeba sustabdyti. Čia matom, kad reikia sukoordinuoti rankos ir kojos judesius, su koja sustabdyti savo kūną, pagaut su pirštų, kojos pirštų galais formos kampą. Žiūrim rugyliai, kaip seksis. Na, dabar gal tikslesnis dėsys. O, labai lėtai gražiai, bet nepavyko kojos užmesti ant tos piramidės. Žiūrėkime Eduardo ir koja ranka vienu metu. Dar nusprendė pasinaudoti magneziją. Na, Eduardas. Bet šiek tiek trūksta. Atrodo, beveik gali paimti, bet šiek tiek pritrūksta. Ir dar kartą Rugilė taip pat bando. Sunkus irgi koordinacinis judesys. Nepavyksta kas Rugiliai. Labai avantiūriškas Eduardo bandymas. Eduardas tada mus nustebina. Kaip sakėm, labai kūrybiškas. Jis pabando visaip. Tieso gal pavyks. O gal, tikrai. Na taip, tie du kybiai, tie zonai labai prasti. Ir iš tikrųjų, ne veltui tas pagavimas su kojų pirštais, kad galėtum išsilaikyti. Žiūrėjau. Ir labai gražiai sustoja. Super tiksliai. Išmoko judesi Rugilė. Per 4 bandymus. Lieka minutė. Ir koja ant prastos formos. Lieka vienas judesys. Ir topas. Nemažai bandymų, bet pavyko. Svarbiausia, taip, kol kas pirma dalyvė, kuri sugebėjo pralipti antrąją trasą. Na ir Eduardas, gal dar kokį nors išras būdą. Žiūrėkim, kaip dabar mėgins. A, vėl ta dešinė koja. Na, čia zona būtų labai svarbu. Vis tik išėjo dar galvas ir atitinkam sekančius laitotojus, tai Elza Baraka ir Peteris Meiras. Ir ką, du Latvijai, Peteriui pirma trasa nelabai pavyko. Visiškai galima sakyti, nepavyko, jam tikrai reikia kažką pademonstruoti antroji. Jeigu jisai šitoj paimtų bent zoną, jau šiek tiek reabilituotus, nes kol kas nieko neturi šitoje trasoje tarp vyrų. Taip, čia galėtų būti tikrai išskirtinis taškas, pasiekus bent jau zoną. Na, o Elza pirmų bandymų, pirmą trasą įveikė, tai aišku, turbūt čia lūkesčiai irgi aukšti, žiūrėsim, kaip jai seksis. Ir startuoja, randa kaip startuot gan greitai. Gražiai, kulnu. Kol kas lyg ir visos, kas startavo, ten dėjo kojos pirštų. Jo, pirmas turbūt bandymas su kulnu. Ir žiūrim. Labai gražiai, bet be kojos, bandė dviem rankom išsilaikyti. Tai bandė su dešinė ranka į formą įsiremti. Bet ta forma tikrai labai prasta.
labai tas mažas nuolydis, neiškilusi beveik nuo sienos. Taip, ir jinai labiau yra skirta kojom, ne rankom. Taip, kai su koja stojom daugiau svorio ant gumos, tai dar galima stovėti, bet prisilaikyti ranką nepavyksta. O štai čia jinai jau teisingai darė, bet... Bet buvo per agresyvus judesys. Šiek tiek per agresyvus, bet prisitaikė, aš manau, dabar padarys tikslesnį judesį ir turėtų paimti. Žiūrim Peterį. Ir Peteris kol kas irgi neranda sprendimo šitoj trasoj, antroji vyro. Nepavyko kojos Elzai pastatyti. Taip, dar nesukoordinuoja to judesio. Nei per stipriai, nei per silpnai reikia čia labai patakyti pusiausvyrą kūno. Bet startą labai greit jau perpranta merginos, po poras bandymų automatiškai viską padaro. Ir dabar nuslydo kairė koja. Geras bandymas. Iš tikrųjų sportininkai treniruojasi tokius koordinacinius judesius dėl to, kad šiuolaikinis boulderingas varžybos yra reikalaujančios koordinacijos ir dinamikos. Taip, mes sakom laipėjimas, ruošiamės laipę tolomis, bet šitas sportas jau tiek nutolęs nuo realių olų, kad turbūt tokių judesių nesimatės jūrių ant tikros olos. Būna šuoliai, bet jie būna tokie paprastesni, sakykime, tiesiai į viršų, bet taip, kad reikėtų vienu metu sukoordinuoti. Arba taip, va, kaip vyro antra trasa irgi, kur reiktų sukoordinuoti rankos, kojos, judesi. Taip, boulderingas, na ir tas pavadinimas, jisai iš lipimo didelių riedulių. Akmenlipystė. Akmenlipystė, taip, įsivaizduokit puntuką. Tai aišku, ne Lietuvoj, bet kur nors Prancūzijai tokių puntukų pilni miškai prikritę. Ir dar didesnių. Puntukas čia būtų vienas mažesnių. Taip, taip. Tai va, tai iš to tas sportas, bet dabar jau jisai toks atletiškas, dinamiškas. Nežinau, kaip dar. Kaip parkūras. Kaip parkūras. Tik tais, kad reikia stipresnių pirštų. Ja, parkūras plus labai stiprus pirštai ir jūs geras laipas. Toks receptas. Na tikrai, Elzai kažkaip nesiseka šitoj trasai, tikėjomės, kad jinai... Pradžia buvo labai daug žadanti. Atrodė, labai lengvai rado pradžią, kaip startuoti, kaip... Na, dar 5 sekundės į zonai bent paimti, būtų svarbu. A, ne pavyko. Peteris irgi išeina be nieko. Taip. Ir kol kas nematom, tik tai Rugilė pralipo. Buvo vienas topas kol kas per abi trasas. Na, ir dabar pažiūrėsim Michailas su savo patirtim, ką pademonstruos. Veteranas mūsų finalo, bet vis dar pretenduoja į pirmą vietą tikrai. Taigi, mes pasiruošę ir 3, 2, 1 startas. Taip, du Klaipėdos atstovai, Skala Dream laipėjimo klubas. Na ir Anastazija, aš manau, čia turėtų gan nesunkiai pralipti. Manau, jai toks stilius tinka. Kiek žinau, jinai užsiema jogą. Tai lankstumas, koordinacija, lėtas judėjimas. Turėtų jai padėti. Op, net nežinau, ar čia buvo bandymas, beveik atkilo koja nuo čiužinio. Nu, čia toks... Čia taip atsargiai reikia, neišvaistyti taškų. Atrodo sėkmingai startavo dabar. Na, žiūrėkim. Ir... Biški pritrūksta. Vėlgi, bandė tik rankomis, pamiršo koją, dabar galbūt antru bandymu pasteisys. Nu, Miša neranda kol kas. Lygiai taip pat, kaip ir prieš tai buvo dalyviai. Taip, antra, su antra trasa atrodo statytojai gal ir persistengia kiek. Pasižiūrėsim.
labai sunkus trasų kuriejų darbas, iš tikrųjų aukšto lygio sportininkai. Labai sunku yra iš tikrųjų pataikyti, ne atitaikyti tą lygį. Kartais būna sunku atsižvelgti į tą nuovargį, nes dėl to buvo pusfinaliai. Ir dalyviai yra pavargę. Taip, tu Juliau ne vienam čempionate trasas kūrė. Finalinės vis tiek kūrė dažniausiai pirmas ir šviežesnėm jėgom. Ir atrodo, kad gali kartais dalyviai daugiau padaryti. Ir nori, kad kažkas praliptų, bet ne visi. Taip, norisi, kad išsirušiuotų. Idealiu atveju praliptų 2-3, keli kristų ties zoną. Taip, o laipiotojų lygis, jo, ir trasų kuriejai dažnai nėra geresni laipiotojai negu aukščiausio lygio finalo dalyviai. Ir dar kitas dalykas, reikia sukurti daug trasų. Taip. Nes reikėjo sukurti 40 trasų atrankai, tada 8 trasas pusfinaliam ir 8 trasas finalam, tai, o trasų kuriejų buvo 3, tai Taip. Kiekvienam vos ne po 20 trasų teko susukti. Taip, įspūdinga darbo čia atliko Bonabo laipiojimo klube, kelias dienas iki čempionato čia vyrė darbas ir dabar matom viso to rezultatą. Na ir Anastazija. Visiškai kitai bando. Labai įdomiai. Į zoną. Jai beveik pavyko vieno bandymu ir patikėjo, kad čia yra tikrasis tas būdas. Labai yra svarbu pabandyti skirtingus būdus ir nepradėti bandyti vienu būdu. Eduardas tą labai gerai žino. Eduardas labai gerai žino. Jis dėl viso ko pabando ir kokį keistą būdą, o gal. Ir, na štai, matot, lyg ir paliečia Anastasijos zoną, bet sukontroliuoti neišeina. Pamiršta apie koją, vat kažkaip netkirgybė dėmesio, kad reiktų bandyti dar koją užsikelti dešinę. 20 da. Sekundžių lieka ir kol kas... Miša irgi krenta nuo pirmų įdesių, ten kol kas atrodo labai sudėtinga. Kol kas vyru antra... Nieko nematėm. Nieko nevyksta. Nu va, dabar Anastasijos zoną. 4 sekundės, bet topo nebus. Ir Rugilė veržiasi į lyderius. Kol kas vienintelė Rugilė dvi trasas yra pralėpusi iki top. Na, bet dabar Arta pasirodė. Į pusėjus, tai jau visai rimtas rezultatas. Arta Matilsonė dar gali pasivyti ją. Taip, taip. Ir Kipras Baltrūnas tikėsimės parodės mums, kaip Rugilė antrą trasą vyru. Na, Kipras, jeigu praliptų šitą trasą, tai būtų labai geras rezultatas. Taip, galėtų užsitikrinti. Bet jis pirmoji nepavyko jam. Taip, bet būtų viena zona ir vienas topas. Jis pasivytų, sakykime, Michailą pagal topus. Bet kol kas matom tą patį problemą. Taip. Ir Arta. Pirma trasa buvo apšilimas, antra trasa matysim. Kitoks stilius, bet gražiai bando, gražiai, bet nepavyko. Bet iš karto matom, kaip vieni sportininkai faktiškai pirmoji bandymų perskaito trasą. Taip, čia patirtis. Visiškai. Aš manau, patirtis daug lemia, daug varžybų. Taigi, paskutiniai šių trasų lipikai, Kipras Baltrūnas ir Arta Matelsonė, stipriausiai. Na, Kipras lyg ir pakyla į link zonas, bet ten iki kontroliavimo dar turi. Artos kūnas labai nutolsta nuo sienos, dėl to nepavyksta jai sustoti ir išsilaikyti. Ir Kipras. Niekaip ta dešinė koja. Kas ten yra, gaila, mes nematom per žiūrovus, koks ten prastas kybis, kad visiems teista koja. Tikimės, kad liks ištrasta šiai antroje trasa. Ir aplodismentų jam laikymas. Ar tai ieško variantų, kažkokio kūrybinio? Ir labai įdomus sprendimas. Op, nebeišsilaiko antrasas. Nusprendė, kad tas būdas, kuris yra tikrasis pagal trasos kuriejus,
Nepatiko jai. Nepatiko jai. Kipro neblogas bandymas. O Arta vėl bando savo metodą, jai atrodė neblogas jisai. Ta dešinė ranka gera, bet pakilti nuo jos. Grįžta prie pirmojo varianto. Dar kitoks sprendimas bando pasiekti. Įsirėmus dešinė ranka į startinį kybę. Ir galiausiai baigė tuo pačiu būdu. One minute remaining. Na, Kipras rodo šiek tiek progreso, bet ar užteksim laiko, tik minutė lieka. Na, jeigu vyrų taip ir liktų be zonų, be topų trasa, tai jinai faktiškai nieko nelemtų finale ir viskas spręstųsi iš trijų trasų. Taip, iš trijų trasų. Labai neblogas bandymas, labai netoli sustojimo. Ta koja šiek tiek ir zonos užsitikrinimo. 20 sekundžių, dar yra šansų pasiekti zoną. Ir praslysta vėl tą dešinę koją. Panašu, kad nepavyks. Dar galėjo, kažkaip Kipras nuleido galvą, paskui suprato, kad reikia dar bandyti, bet 3 sekundės. Ir štai Joris ir Julija. Trečios trasos jiem. Ar sportininkai pasiruošę ir kvits? Pasiruošę? Ok, 3, 2, 1, startas. Ir 4 minutės prasideda. Startuoja. Uf, iš karto matom, koks fiziškai sudėtingas judesys. Ir vieną bandė, ir kitą Joris. Ir sunku išlaikyti. O labai Julija, sunkiai atrodo trečia vyrų trasa. Julija kol kas laikosi sėkmingai. Kulna gražiai su dešinė koja naudoja. Ir neišlaikė kojas. Čia kojas svarbu išlaikyti, nes paleidus kojas to pinčio su dešinė ranka beveik neįmanoma išlaikyti. Taip, pinčas, kibis, kurį reikia laikyti tik suspaudžiant. Nėra už ko užsikabinti, tiesiog. Suspaustukas. Lietuviškai. Taip, na, Joris kažkokį variantą sugalvoja. Ieško. Čia pasak trasų, kurie reikia su kojom labai daug dirbti. Ir Joris matom irgi. Bandė kairę koją pirštais užsikabinti. Nusiem buvo užsiteipavęs pirštų galus. Štai žiūrėkit, Julija, kaip 10 kulną naudoja, ten taip pat yra kibis. Bet matyt turėtų paimti su ranka, nepaleidusi kulno. Taip. Idealiu atveju fiksuotų visus 4 ar 3 galūnės ir tada dar galima išsilaikyti. Joris nusiemė teipą nuo pirštų, nusprendė, kad nebereiktų taupyti odos. Ir iš karto vienu judesiu toliau, bet labai, labai sunki trasa. Lieka 2 minutės sportininkam. Kol kas atrodo, kad trečios trasos irgi nebus lengvos. Ir Julija dar kartą bando. Niekaip nepavyksta jai rasti būdo, kaip nepamesti kojų. Ir Joris. Ne, čia jau bandė. Nebando jisai ieškoti sprendimo su kojom, jis bando tiesiog. Brutaliai ranką, čia nepavyks tikrai, čia labai prasti kibiai.
tiek ta skylė dešiniai rankai, tiek su kairė, kur bandė Joris paimti, yra labai prasti. Šiek tiek žemiau zonas, mato, toks nuožulnus, ten visiškai nėra už ko laikytis. Jeigu abi kojas užsikabinė, tuomet taip, galbūt. Taip. Galbūt. Bet Joris neieško lengvų kelių. Dabar kažkaip bando kitaip šiek tiek. Ir turim Jori Leipų, trečioje trasoje ir Julija Popova, stovi iš Latvijos. Ir lieka 40 sekundžių. Lieka 30 sekundžių. Last 30 sekundžių. Ir dar vienas Julijos bandymas. Joris irgi susikaupė. Nagi, palaikom. Joris Leipus. Labai buvo įdomus sprendimas tiesiai paimti zoną. Bet atrodo, kad nėra labai neįmanoma. Na, čia būtų akibraštas trasų kuriems. Bet ne. Nepavyksta Joriui. Na ką, jau metas pailsėti ir ruoštis ketvirtai trasai. Sako paskutinės jėgas. Ir Ignas ir Anastasija. Oi, atsiprašau. Taip, Ignas ir Ula. Ignas ir Ula dabar bandys mums parodyti. Na ir Ignas turi kol kas vieną zoną pirmoji trasai. Taip, bet dar tikrai gali ir laimėti, jeigu viskas susisektų, kol kas tikrai atvira. Kol kas dar bet kuris dalyvis gali laimėti. Gal kiek sukiau Peteriui gali būti. Ignas irgi pabandė tą pirmą judesį kaip Joris ir suprato, kad ten nelabai yra už ko laikytis. Ir Ula. Taip, na, pažiūrėsim, kiek jinai jėgų turi. Atrodo kol kas, kad ne per daugiausiai jėgų likę ir sunku kovoti su neigiama siena. Na, Ignas dar kažkokį variantą išbandė, bet... Iš tikrųjų yra gerai pabandyti visokius variantus, gal netyčia gali rasti sau tinkantį būdą. Jei nepavyksta vienu būdu, pabandai kitu. Ne visą laiką vienas sprendimas, taip kaip trasų statytojai sugalvoja, yra tas tikrasis, gali rasti ir kitą būdą. Ignas pradeda kryžiuodamas rankas. Bando dešinę ranką aukštai siekti. Prasto kybio, kuris atrodo, kad su dešinė nelabai čia geras sprendimas jau yra. Kol kas neranda Ignas būdo. Ir Ula labai kovoja ant neigiamos sienos. O Ignas nusprendė, kad čia neverta švaistyti jėgutės šitą trasą ir pasitaupys ketvirtai. Nusprendė nebelipti trečiosios. Įdomus sprendimas. Bet gal ir taktika. Galbūt. Jeigu čia vėl bus ypatingai sunkiai, galbūt jaučia, kad nieks čia nieko nenuveiks šitoj trasoj. Gali būt, kad viskas spręsis ketvirtoj. Pamatysim. Bet Ula dar kovoja. Ir dar vienas Ulos bandymas. Pabuokit, palaikykim Ulą. Laikytoje iš Kauno. Ula Koroliova. Ir pas Ulą panašu, jeigu labai mažai liko. Taip, jau matosi, kaip išsitėsi rankas. Pritrūksta jėgos suspausti kybės.
Nors planą jį turi, atrodo viską nusprendus, kaip reikia daryti, dabar kairę. Ir... Jau atrodo visi judesiai ne ant raumens, bet ant sausgyslio. Taip. Na, bet tu atrodo nesitaupys. Kovoja iki galo. Zona dar tikrai toli, dar trys sunkus judesiai. Na, dar vienas bandymas. Dabar kulnas. Ir, nagi, ieško, galbūt rado sprendimą su pirštais, ne? Dėl to neišdrįsta tai pabandyti. Labai fiziškos trasos ir kol kas jokių pasiekimų nematė. Nu, Eduardas, mūsų kūrybininkas. Kūrybininkas ir labai stiprus sportininkas. Ir Rugilė, kol kas pirmoji vietoj, su dviem topais, vienintelė. Ir čia gali užsitikrinti iš principo... Na, beveik gali užsikrinti. Tikrai topas jau garantuotų podiumą kaip minimo. Būtų ir rimtas didelis žingsnis link pirmos vietos. Eduardas pasivalo kybius. Eduardas mačiau tiek prieš atrankas, tiek šiandien. Prieš lipimus lindų į akitą, kad atsigautų, atsišviežintų kūną. Na, pasižiūrėkime, ar suveikė jo metodas. Ne, kol kas nepatenkintas. Matome, Eduardas irgi buvo užsiteipavęs pirštų galus. Ir taip pat, kaip Joris, dabar tą teipą nusiema. Taip. Irgi reikia trinties ir nebėra kada taupytis. Taip, čia žiūrovai ne visai mato už tos didelės raudonai jodos piramidės, ten kairė irgi tokie labai maži prastikybiai, tik tai pirštų galam. 2 minutės 50 sekundžių lieka. Štai dabar jis pavalė. Na ką, žiūrim, kaip Rugilė. Na, Rugilė, dar vienas bandymas. Kol kas atrodo visai neblogai. Taip, atrodo tvirčiau, tikrai dar jėgų šiek tiek išsaugus, bet tas judesys į pinšą tikrai labai sunkus, kol kas niekam nepavyko. Ir Eduardas artėja link zonos. Wow. Wow, taip. Kaip jis laiko tą kybį. Wow, Eduardas labai daug jėgų deda. Bet tik atleidžia kojas ir to nebepalaikysi. Bet turi jėgų, dar Eduardas išsaugojęs po atrankų ir pusfinalių ir atrodo, kad gali dar kažką nuveikti šitoje trasoje. Bent zona atrodo realu. Bet 2 minutės lieka, matyt, reiks pailsėti, nes čia buvo sunkus tikrai bandymas. Taip, na ir į zoną turbūt kairė ranka buvo planas eiti, ar ne, bet... Taip, į pinčią suspaustuką. Suspaustuką zoną. Zoną su dešinė nelabai išeisi tenai. Rugilė randa sprendimą, artėja prie zonos. Na, gerai, galbūt pavyks. Zonas nepavyksta paimti, bet bandymas buvo labai geras. Ir Eduardas. Labai gražiai su kojom dirba, taip kaip buvo planuota trasų aš turėjau. Paimta zona. Ir Eduardas. Na, bet dar toli. Viską darė taip, kaip buvo sugalvojo trasų kūrėjai. Na, kaip matėm, Ignas nusprendė, kad čia super sunki trasa, tai Eduardo zona gali būti reikšmingas taškas. Taip, prie to pridėjus zoną. Jisai... Na, kol kas pirmauja. Kol kas pirmauja. Kol dar trys sportininkai nebandė šitos trasos. Bent podiumui tai tampa rimta paraiška. Ir dar kartą bandom paskutinės sekundės. Na ir Rugiliai būtų labai gerai zoną paimti. Ir Eduardas nusprendžia, kad zonos jam užteks.
O Rugilė bando paimti. Gaila šiek tiek pritrūksta, bet bandymai buvo tikrai geri. Taip, gaila tas neatsispindės dėl taškų lentelėje. Na, Peteriui iššūkis. Peteriui reikia kažką, tai kažkokius fokusus pradėti rodyt, kol kas jis be taškų. Ką gali žinot, gal čia jo stilius, ten buvo... Na, pusfinalėse nebuvo jo stichyje neigiama siena. Taigi, du Latvijai, Elza ir Peteris pradeda bandymo trečiosiuose trasose. Elza pirmą trasą labai lengvai įveikė, bet antroje nieko nepavyko. Antroje nieko nepavyko paimti. Todėl čia tikrai jai reikia. Ir tvirtai startavo labai gražiai. Labai atrodo solidžiai. O, užtikrintai. Suspaustuką ir zona. Ir zona atrodo super stipriai. Panašu, kad gali būti... O, labai ilgas judesys. Toli, šiek tiek jinai nuvertino tą judesį. Labai ilgas judesys. Bet zona pirmu bandymu. Bet pailsėjus gali pavykti. Ir Pieterio bandymas pirmas nebuvo labai sėkmingas. Karas reikalingas čia į priekį. Ir vėl bando Pieteris, taip, iš pradžių į aukštesnį skylę. Bet matyt, kažko pasigėdo, ieško kur užsikabinti koją. Ir dar kartą Elza startuoja. Matysim dabar, ar pavyks jai paimti topą. Neilgai ilsėjasi Elza iš tikrųjų. Turbūt gerai jaučiasi. Ir dar vienas Elzas bandymas. Ir pameta kojas, bet išlaiko. Išlaiko, bet jeigu daug. Sienos. Ir dabar. Išties atrodo toli. Bet kažkaip statiškai gana, taip lietai gana jame, nedarė tokio. Na, neigiamas šia didelis, man atrodo, 45 laipsnių beveik. Taip, ten įspūdingas judesys į tą prieš paskutinį kybį. Ir matom pavalo kybius dalyviam. Minutė 30 lieka Latvijos atstovams. Elza jau visai arti topo. Galbūt pavyks Elzai pailsėjus daugiau nuveikti šitoj trasoj, nes paėmus topą taptų rimta konkurentė Rugiliai. Taip, kadangi Rugiliai iš toj trasai nepavyko nieko pasiekti, tai čia Elzai tikrai būtų pranašumas. Minutė maždaug lieka. Dar 20 sekundžių Elza gali ilsėtis turbūt. Ne, išgirdo minutės signalą ir iš karto eina startuoti. Nu, Peteris vargsta trečiai trasoj. Panašu, kad išeis irgi nieko nepešės. Ir Elza labai pradžiui čia rado sprendimą, nesunkiai daro, bet vėl jėgų jau neliko. Ir tada jau sunku išlaikyti to zoną. Nors zona ganėtinai neblogas yra. Pasiryžas dar kartą, 30 sekundžių, na. Nežinia, čia geras taktinis sprendimas. Na, turi dar 20 minučių palisėt. 15 sekundės. Ne, nepavyksta Elzai. Ir Peteriui taip pat nepavyksta nieko pasimti. Kol kas Peteris sausas. Anastasija ir Michaila. Na, Michailas daug žadantis. Mėgsta jis krimpukus, geležiniai pirštai pasie.
Tai galim, nenustepčiau, jeigu ir pamatytume topą. Gerai, esame pasiruošę ir 3, 2, 1, startas. Na kągi, Klaipėdos atstovai. Kartu vėl startuoja trečiosiuose trasuose. Abu vyriausiai yra finalo dalyviai. Anastazija vyriausia tarp moterų. 32 metai. Ar padės joga čia Anastazija iš toj trasoje? Atsiprašau, net ne 32, 34. Ar joga padės Anastazijai? Žiūrim. Nu, sunku pasakyti, čia labai brutalios jėgos reikia. Čia brutaliai tikrai trasa, taip. Turbūt ne jo stilius, bet... Palaukim, pamatysim. Michailo pirmas bandymas nebuvo sėkmingas. Klaipėdos atstovai šiuo metu ant sienos. Iš tikrųjų labai paini trasa, labai sunku suprasti, koks turėtų būti judesių eiliškumas. Ir per 4 minutės tikrai sunku rasti būdą. Eduardui pavyko. Eduardui pavyko, jo, tik tai ten jau jėgų klausimas buvo. Ir Miša irgi. Pabiški, pabiški. Prašo pavalyti. Visi kuo anksčiau nori va šitą kybį griebti žemiau zonos. Bet reikia išlaukti ten. Reikia dar kelis judesius. Su kojams svarbu yra padaryti kelis judesius. Taip. Anastasija bando. Labai sunku. Atrodo paėmė, bet vėl koja. Nepakankamai laikės. Na, matėm, kad Elza aukštai kėlė kulną, dėl to ir pavyko išsilaikyti ant sienos, o iki tol lipusios ir Anastazija kulną palieka žemai, dėl to labai sunku išlaikyti kūną ir ko išslysta ir nukrentama. Taip, tada visas svoris rankoms ir jau labai daug jėgų kainuoja. Bet jinai nebando ieškoti kito būdo, kol kas... Kartoja tą pačią klaidą. Ir su kairia ranka neima tolimesnio krimpo laiko, laiko didelį kybį. Ir 40 sekundžių. Klaipėdos atstovams įveikti trečiasias trasas. Na ir Michailas. Jeigu nepaim zonos, tai Eduardas bus parodęs įspūdingą rezultatą kol kas. Bet dar viskas prieš akis. Nepavyko išlaikyti. Kairės kojas pirštų Michailui. Na, lieka viena minutė. Ir praktiškai keli bandymai. Anastasija. Ir Miša paleidžia koją gailą. Jau buvo pagavęs su kairė koja apačioj formelė, reikėjo tik pridėti dešinę. Bet neišlaikė kūno. Anastasija irgi jau sunku išlaikyti dešinį kūną. Daug jeigu kainuoja bandymai šitoj trasai. Lieka 20 sekundžių. Ir Michailo bandymas. Dar jis vylėsi bent jau iki zonos, jam tikrai reikėtų. Išlaiko. Gražiai, ir iškabina kairės kojas pirštus. Zona labai netoli yra. Ir dabar lieka keli dar judesiai, bet jie yra turbūt dar sunkesni negu pradžia. Ir paskutinį bandymą Michailas paima zoną. Ir tokiu būdu išsilygina su Eduardu. Topų ir zonų skaičiumi. Tai tarp jų yra kol kas bandymai. Kad jos pavytų Kipras, dabar turės pasiekti topą. Na, pasižiūrėsim, ar jam gali tai pavykti. Spaudimas Kiprui didėja. Tikrai taip. Nes norėtų palikti visko paskutiniai trasai ir priklausyti nuo kitų dalyvių. Taip, ir kartu su jo Arta Matelsone, kol kas su vienu topu, bet tarp merginų dar tikrai atvira kova ir topas čia būtų labai geras rezultatas.
Na, pasižiūrėsim, kiek liko dar jėgų pas dalyvius. Bet jie yra stipriausi ir manau, kad pas jas jėgų dar likę yra labai daug. Kol kas Kipras atrodo labai užtikrintai. Iš karto atranda būdą labai techniškai. Randa kojų. Ir iš kabina. Wow. Pirmų bandymų Kipras pasiema zoną. Wow. Na, čia labai arti sportininkai vienas kitą nušoko, bet viskas tvarkoja. Taip, zona Kipras jau užsitikrina, bet jam čia atrodo neriba. Na, atrodo toliau judesiai tikrai nelengvesni. Po zonos. Reikia dešinę ranką apversti ir paimti tą patį kybį, kurį laikėjai kitos pusės. Žemyn, iš tikrųjų, čia labai ilga trasa, nors atrodo aukštis tas pats, bet judesių gerokai daugiau negu kitose trasose. Na ir Artos bandymas. Gražiai statiškai paėmė pinčią. Išlaikė kulną. Dabar, o. Ir juda link zonas. Bet čia vat išeinant irgi matė Melzai numetą kojas. Ir Artai taip pat. Kipro dar vienas bandymas. Panašu, kad pirmas bandymas visai nemažai jėgų kainavo. Taip, čia to kiekvienas judesys ties jėgų riba. Na taip, kaip ir sakė, trasų kurieji galbūt net 8A ar panašaus lygio trasa, tai čia tik tai profesionalių sportininkų ir tai gerą dieną, kaip sakom. Taip, ne per 4 minutės. Tikrai ne. O merginų, tarp kitko, sakė trasų kurieji, kad apie 7A plus yra sudėtingumo šita trasa. Taip, čia vėlgi, kaip ir tu minėjai, nuovargis daugiausia lemia turbūt. Kipras sėkmingai įma zoną. Dar kartą pasiema zoną. Ir nepataiko. Na, dar minutė 15, dar vienas geras bandymas. Kiprai lieka. Slysta nuo pinčio rankos nuo zonos. Matyti rodos nėra tiek daug ir labai prakaituoja pirštai. Lieka viena minutė. 1 minute remaining. Ir labai daug palaikymo Kiprui. Bando užsivesti. Jaučia, kad reikia topo šitoj trasoj. 30 sekundžių, na. Viskas arba nieko. Greitai jau lipa Kipras, bet nepavyksta išlaikyti. Ir Arta. Ne, Kipras. Pasideda kairį kulną. Zona. Bet išslysta. Na, čia Kipras bereikalo bandė zoną į savo turį, o toliau. Ne, nepavyksta Kiprui. Į paskutinės trasas. Paskutinės jėgas reikia atiduoti. O, Joris įspūdingai pradeda. Judesiu į kampą. Ir zona faktiškai užsitikrina, turbūt. Taip. Ir pirmų bandymų paimta zona. Taip, yra gera pozicija pailsėti. Ir lieka dinamiškas judesys į topą. Taip, faktiškai nesustojant reikia. Nesustojant, taip. Pakeičia kojas Joris. Bandys gaudyti kairę ir dešinę. Išties įspūdingas judesys. Kaip tik
Vyšnė ant torto. Finalo Tomasgi. Ir panašiai merginams. Irgi sudėtingas šuolis dinaminis. Julija. Kol kas ilsisi. Nepavyko jai dar užšokti iki zonos. Nematom dabar ekranose, bet tai jau. Taip, štai, kairėje Julija ir vat zona kaip tik įvaloma, į kurią turėtų atlikti šuolį, bet kol kas nepavyko. Joris grįžta į savo poziciją kampe ir dėmesio. Na ir Joris. Taip, nepavyko. Kol kas trūksta šiek tiek. Julija irgi. Kairė ranka Joriui kažkaip prisitraukti to prieš paskutinę kybę nepavyko. Ir į topą jau jis nepasiekė, galima sakyti, kad sėkmingai užsikabintų dešinę ranką ir tuomet bandytų pataikyti koją. Nes, kaip sakė trasų kuriejai, topą išlaikyti be kojos faktiškai neįmanoma. Ten geras kybis, bet jisai yra šonu. Ir dar kartą Jorio bandymas. Julijai nepavyksta užšokti. Neapsisprendžia Joris, kurią koją norėtų pradėti į priekį. Atrodo, toks sprendimas visai neblogas yra, nes iškart gali dėti taikyt koją. Taip. Jūs patinkas Jorio bandymas, lieka 50 sekundžių. Greitai laikas bėga iš tikrųjų, dar Jori vienas, max daug geri bandymai, bet užtrunka ten įsitaisyti tam kampe. Na, bet jeigu čia ne tiek daug reikia, kiek reikėjo neigiamos trasos. Nagi, šiek tiek arčiau atrodo, bet dar trūksta Joriui. 20 sekundžių mėnį. Ir Julija. Netoli. Ten matom, merginom zono yra užblokuota šiek tiek. Su kitu kybiu, todėl reikia labai tiksliai pataikyti. Ir Joris ir Julija baigė šių metų boulderingo čempionate pasirodymą. Joris išeina su zona pirmu bandymu šitam ir iš viso turi dvi zonas. Na, galbūt dar teoriškai trečią vietą pretenduoja. Bet čia jau teisėjai skaičios bandymus, mes tik preliminariai, tai... Na ir dabar Ignas ir Ula. Ignas... aukštas žmogus. Ne, ta pačia tai ten dzin. Gerai, gerai. Jo, šiek tiek nematom moterų starto kybių, bet... Matosi ten realiai startinis dešiniai rankom ir yra formelė apačioj. Tai esmė yra vidurys ir topas. Zona, taip. Lauksim gal Ulai pavyks sušokti, parodys mums kaip ten viskas. Užklijuoja skilės vyrų trasai, bet negalima būtų panaudoti. Taip, jeigu na visi žino, visai taip pat jums užskiliu. Tai jokauja, aišku, bet teisėjai nusprendė, kad reikia šiek tiek pataisyti trasą, o dabar startuoja. Štai Ula. Ignas labai lėtai išeina į tą kampą. Visiškai kitaip nei Joris. Bet taip pat pirmo bandymų zona. Ir Ula. Bandė irgi šuolį. Kol kas nepavyksta niekam užšokti. Taip, gana statiškai Ignas pabandė, pasižiūrėjo, kaip ten jaučiasi tas kybis, matyt dabar jau galės drąsesnį bandymą atlikti.
Ula pasiruošus vėl šokti. Ne, kol kas nelieka taip judesio. Drasų kūrėjai sakė, kad paskutiniai moterių trasoje reikia prie sienos labai išlikti, kad pavyktų atlikti šuolį. Va, dabar matome startinę poziciją mergino. Operatorius šiek tiek arčiau priejo. Štai matysim, nuo ko atsispiria merginos. Ir jį nepavyksta. Opa. Sunkus toks ir keli žingsniai ir tik tada šuolis. Vėl koordinacija, vėl parkūras. Taip, čia laikinis boldringas. Taip, labiau ištverbę galėjom stebėti Lietuvos sudėtingojo lipimo čempionate praėjusiais metais. Ten lipimas vyksta aukštai, 15 metrų trasa su virvėm. Ten jokių bėgiojimų ir šuolių nėra. Gal vienas nedidelis šuoliukas. Jo, bet labiau yra ištvermė. Ištvermė, o štai čia jau tokie įspūdingi judesiai, koordinacija. Na, žiūrim, kaip seksis dabar. Na, ir Ula pasirenka kitokį metodą, bandė atsistoti. Ne, vėl grįžtė. 20 lieka sportininkams. Ne, nepavyksta Ulai. Kol kas pas moteris nėra ir zonos paimtos paskutiniai trasoj. Vyrai visi taikosi į topą, bet nepavyksta kol kas paimti. Taip, zoną paima lengvai. Kol kas ir Jori ir Iginui tas nesukėlė problemų, bet topas. Nagi, pasistengiam paskutinę trasą, paskutinį bandymą. O geras Ulos bandymas, viena ranka jau. Na, Ignai, bandys Ignas. Gal. Na, Ignai, būkite palaiko, dar na, išties tolimas šuolis. Atrodo jau labai daug išsitėsi Ignas, bet jis tiek neužteko. 20 sekundžių lieka. Na ką, paskutinis bandymas. Nagi, duodam triušmas jam prireiksta, prireiktas vas kitmas šuolį. Nagi, šokam. Rūlai nepavyksta. Dar paskutinį bandymą nusprendžia atlikti. Na, Ignas, galėtų. Ir ne. Ir lietame be topų. Aplodismentai. Ignai Kisėlė ir Rūlai Kisėlė. Na ir ką, išeina Eduardas. Topas jam labai garantuotų podimą, top 2. Taip, na jau. Ir pasitinka, Eduardo jo rankoje. Jam jau podiumas garantuotas. Podiumas garantuotas, bet topas garantuotų kaip minimum antrą vietą. 3. Ir Rugilė. Topą paėmus greičiausiai būtų pirma. Taip, topas garantuotoje pirmą vietą. Zona irgi turbūt. Na, bet jau dar liktų variantas Anastasijai. Sustelkime jos bandymą. Norisi pamatyti čia topo nors vieną. Na, Eduardas išradingas. Matėm trečioj trasoj. Išlaikė. Irgi zona pirmų bandymų. Aledo! Giliai kol kas nepavyko užšokti. Nu ką, Eduardas. Dinaminių judesių tikrai mėgėjas. Mėgsta jis tikrai šokinėti, bet matosi, kad jam yra labai sunku, beveik nėra iš ko atsispirti. Ir išties bus sunku iššokti jam, nes kojos labai žemai. Nėra aukščiausias finalistas. Taip. Ir Rugilė ieško sprendimų ir galbūt visai neblogą variantą randa.
jeigu pavyktų užsikelti koją. Dėja. Na ką, Eduardas jau kūrybą užsiema. Kaip visada, bando pažiūrėti kitaip. Gaila. Taip, na tas prieš paskutinis kėbis sunkiai palaikomas būtų bet kuriuo atveju, jeigu ir lietai išėtum, bet ką gali žinoti. Gal Eduardai čia ir variantas. Na, jis yra toks pat kybis, kaip buvo trečioj trasoj prieš zoną. Na, ir Eduardas bando taip, kaip sugalvota, originaliai. Geriau, jau geresnis bandymas, arčiau topo, bet... Bet trūksta dar gerokai. Na, žiūrim, Rugilė. O! Labai neblogas bandymas. Net gal pati labai nesitikėjo pagriebti. Jo, viena ranka tik tai ir to neužteko, bet... Jau žino, kad tai įmanoma. Ir Eduardas. Dar kartą bando. Ir pritrūksta šiek tiek aukščio. Na ką, minutė lieka. Vėl laikas spaudžia sportininkus. Daug bandymų reikalauja šitas trasas. Reikia Rugilę į zoną bent jau paimti. Nusileidimas buvo smarkus. Smarkus, bet viskas gerai, iš karto grįžta Rugilė. Bet šiek tiek nesuperdinavo, gal per greit pabandė. Na, dar turi laiko geram bandymui. Eduardas taip pat. Ne, nepavyksta Rugilė. Ir Eduardas. 10 sekundžių. Prašo palaikymo. Ir gaila. Įdėjo visas pastangas į paskutinį šuolį. Na, bus įdomu dabar, nes dabar viskas priklausys nuo Michailo ir Kipro, kurioje vietoje atsidurs Eduardas. Ir pasitinka du latvius, Peters Mėjans ir Elza Baraka. Taip, vėl latvių duetas jūsų ekranuose. Elza Elizabetė ir Peteris Meinars. Na, Peteris turėtų bent zoną paimti, tikrai. Taip, zona čia niekam dar nesukėlė problemų. Na, o Elzai pasiekus topą. Jį laimėtų, bent jau išsiveržtų į priekį. Kol kas turi vieną topą ir vieną zoną. Pasitikrinimo šuolis. Ir iš karto grįžta vėl. Starto pozicija. Žino, kad čia bandymų nereikia skaičiuoti. Tiesiog reikia išmokti pajausti tą judesį ir... Svarbu topas. Žino, kad topą paėmus turėtų būti neblogai. Daug jėgų čia sąlyginai nekainuoja tie bandymai. Elza užšoka ir artėja prie topo. Ir taip gali išstumti Rugilę iš... Opa! Labai gražiai išlaiko topą. Ir lieka paskutinis dėsys. Matom, kad kojom... Bet topas. Įspūdingų stilių Elza paima topą. Ir išsiveržė į priekį. Taip, Elza kol kas užtikrina pirmą vietą ir na, Anastasija nebent galėtų ją pavyti. Tada jau lemtų bandymai. Taip, labai geras bandymas. Graži trasa, iš tikrųjų pamatėm kaip į prolipama.
Ir Peteris zoną turi, bet toliau nepavyksta. Dar šuoliai. Ne, nepavyksta. Ir ką, lieka... Dabar karščiausi du lipimai vyrų tarpe. Ir moterų Anastasija irgi dar pretenduoja. Taip, ir ar dabar bus lemiamas lipimas. Nes Rugilė, nors ir neužims pirmos vietos... Boulderingo čempionate. Kol kas Lietuvos čempionė pretenduoja Lietuvos čempionė pretenduoja tapti. Taip, kad dar vis sprendžiasi ir Lietuvos čempionė. Ar tai bus Rugilė, ar tai bus Anastasija. Taip, na ir dabar Anastasija, aišku, nežino tų bandymų skaičiaus, bet jie reiktų iš ko mažiau bandymų pasiekti topą, norint laimėti. Norint laimėti, taip. Pamatysim, ar čia jos stilius. Na ir Michailas gal užšoks pagaliau ketvirtą trasą. Pirmų bandymų nepavyksta. Nepavyksta zonas iš pirmo. Čia šiek tiek prašiau nei jo varžovai. Eduardui pavyko pirmų bandymų zoną. Anastasija pavojingai. Pavojingai krito, bet viskas gerai. Mikailas ir Anastasija lipa paskutinėje savo šių varžybų trasą, ketvirtoji pirmąjį trasą. Taip, Mikailas iššoka į kampą, pasiema zoną. Zona yra. O Anastasija bando statinį metodą vėl. Kaip matėm, Beros Rugilė bandė, bet nepastės. Mikailas nerado kol kas sprendimo. Anastasija irgi kol kas atrodo toli nuo zonos. Dar ne. Bet gal po biškį prisitaikys. Na kągi, lieka 2 minutės su pusė. Duokim triukšmą Anastasijai. Trasės bandymas. Ir pavyksta.
Pavyksta ir gali būti, kad čia bus Lietuvos čempionė. Pirots ketvirtų gal bandymų. Na, dar nelengvas topas, dar nelengvas. Lieka nedaug judesių. Yra. Ir kągi, matom Lietuvos čempionė. Tikrai, ar varžybų nugalėtoje dar pamatysim. Nes lems bandymai. Gali būti, kad jinai bus padarius daugiau bandymų negu Elza. Ir Mikailas baigė pasirodymą, paėmė zoną iš antrą kartą. Ir Eduardas galbūt kopė į antrą vietą. Čia reikės žiūrėti į bandymus, bet gali būti, kad... Kad paėmus tą zoną paskutinį trasoje, Eduardo iš pirmo karto gali ir nulemti. Ir Kiprui, norint Kipras, jeigu pralipa, tai, tai pirmas. Ai, nors nebūtinai dar irgi. Dar irgi tada... Tik jisai susilygins daug maž su Michailu ir Eduardo. Taip, tada bandymai lems. Kol kas tik du topus bandėm, matėm vyrų finale. Ir labai norim trečią, taigi Kiprą stebėsim, o su jo kartu ir Arta Matilsonė. Ir Arta, wow. Kaip pradėjo lengvai, taip ir užbaigs greičiausiai lengvai. Ir kurios trasos jai kažkaip ypatingai tinka. Pažiūrėsim, ar pavyks topinti, bet... Bet panašu... Na, nėra ten lengva, nėra. Pirmų bandymų. Fantastika. Geras užbaigimas. Pradėjo vienu bandymu ir pabaigė vienu bandymu. Taip, ir greičiausiai ketvirtą vietą užims. Taip, bus pritrūkę zonas. Antroje arba trečioje trasai. Trečioje trasai galėjo tikrai paimti. Taip, taip. Nedaug truko. Na, ir Kipras. Jis sakės į paskutinį šios dienos lipimą. Daug lemintis lipimas. Ieško kitokio sprendimo nei šuolis. Taip pat kaip ir Miša, jau kelintą trasą. Jie lipa su Miša Kipras tais pačiais metodais. Bet skirtingai nuo kitų. Galbūt pasitarė. Izoliatoriai ir pagalvojo, kad tai yra geras sprendimas. Bet Michailai nepavyko to būdu, na, pažiūrėsim kaip Kiprui. Lieka dvi minutės ir išaiškės šių metų čempionai.
Ir dar kartą bandys tuo pat metodu. Akivaizdžiai bando statiškai. Nenori šokti kol kas. Na, jau beveik visa publika atsistojusi. Išskyrus tos, kurie užstotų transliacijos kamerą. Lietuvos boulderingo čempionato finalinis lipimas ir greičiausiai sprendžiantis, kas taps Lietuvos čempionu. Kipras Baltrūnas. Tie zona. Taip, realiai Lietuvos čempionas arba Eduardas arba Kipras. Nes Michail yra neturi Lietuvos pilietybės. Dėl to negali tapti Lietuvos čempionu. Taip, jis gali dar tik laimėti šito čempionato vis tiek. Taip. Na, bet net ir mes nesuskaičiavom, čia viskas taip sudėtingai. Ir lieka 45 sekundės, Kipras prašo žiūrovų palaikymo. Na, atrodo, lieka ištikimą savo metodų. Jaučia, kad gali išlaikyti. Palaikymai, bet... Labai sunku. Koja nuslysta, tas kybis tikrai zonos nėra labai geras. Švelniai tariant, ir iš tikrųjų taip sunku yra išlaikyti tokių metodų. Na, gal pamanys šuolį Kipras, ar ne? Ne, jis tik, jam atrodo, kad jis gali išlaikyti tą. Ir pavyksta. Ale, Kiprai, nagi. Lieka dvi, viena. Kiprai. Yra! Ir aš manau, kad užskaitys. Wow, įspūdinga. Nu, čia yra įdomu, ar spėjo laiku paimti topą. Bet kuriuo atveju, finalo pabaiga. Geriausia, ką galėjom tikėti.